один из дальших пар трамплина, это еще не сдо. Чем-то. Трамплина с трамплина чем-то. Дальше низ до чем-то с видящим. Дальше низ вена со что они с дальшим. Кайрис до вена. Чем-то с видящим. Трамплина с трамплина сидящий на кетуре. Кайрис трис вена. Чем-то с dešinys vienas, 50, kairys 4, 3. Šimtas. Dešinys 1, 80. Dešinys 2, vidum, 100. Dešinys 1, kairys 1, 100. Ir kairys. Šimtas. Ir dešinys 3 ir kairys 2. Šimtas. Dešinys 1, 2 vidum. Tramplinas 200. Tramplinas 30, dešinys 2. 60, kairys 1. Šimtas. Toliau. Per trampliną kairys 2. 50, kairys 4. Per trampliną kairys 2. 50, kairys 4. 30, dešinys 3. 100. Dešinys 1, 80. Ir? Tramplinas kairė pusė 100. Dešinys 3, vidum į kairį 3. 120. Tramplinas 50, dešinys 2. 40, kairys 2. 50, tramplinas. Dešinė pusė ir kairys 1. 80. Dešinys 4, greitas. Tramplinas dešiniau. 60, kairys 1. 120. Tramplinas į kairį 0, 100. 70, dešinys 3, vidum. 30, kairys 1. 70, kairys 0. 80. Tramplinas 40, dešinys 4, platu. Kairys 1, 1. 300. Kairys 0, 120. Kairys 6 eurų už stulpo. Kairys 1, 70. Dešinys 1, 50, kairys 2. 70. Dešinys 2, 4, aštrėja. 2, 4, aštrėja. 80. Tramplinas ir kairys 2, 3. Dešinys 1, 50. Tramplinas dešiniau 30. Kairys 1, dešinys 1. 40, kairys 2 vidum. Dešinys 0, 100. Tramplinas kairė pusė 70. Toliau. Dešinys 0, tramplinas viduriu 120. Dešinys 2, 3. 50, kairys 3. Į kairį 4. Kairys 1. Kairys 1 į kairį 4 greitas.
šimtas. Tramplinas į dešinį 3, nekirst. 70. Tramplinas 80. Kairys 3. 150. Toliau. Kairys 2. Tramplinas 60. Dešinys 3, 3, vidu. Dešinys 1, 120, dešinys 4, vidum, 100, tramplinas ilgas, 100, dešinys 1 ir kairys 5, atgal. Tramplinas ir kairys 2. 70 dešinys 3. 60 kairys 3 2. Tramplinas kairė pusė. 80. Tramplinas 100. Dešinys 200. Dešinys 4 vidu. 80. Dešinys 4 vidu 80. Tramplinas dešinė pusė 70. Toliau. Tramplinas 30, dešinys 1, 70. Dešinys 3, 80. Finišas. Dešinys 3, 80.